Jevgenijaus Šernė iš saviugdos ir savizacijos centras iš mokykla pradeda šiandienos pamoką Verslas ABC. Čia kartu su Jevgeniju. Ir šiandienos tema labai įdomi, aktuali visiems, manau, tai kalbėsim apie patentus, išradimus, inovacijas, naujoves ir technologijas. Tačiau prieš pradedant temą, trumpas įžangos žodis iš Jevgenijaus. Jevgenijau? Labas, labas versliečiai ir karjeristai. Nes čiagi ne tik tai verslas ABC, bet čia yra ir karjera, nes kaip jau žinote, nes jau penktas užsiėmimas, kad aš kalbu nebūtinai iš verslo pozicijos, bet ir iš karjeros, kaip pasiekti daugiau, kaip tapti lyderiu ir kaip augti karjeros laiptais. Šiandien tikrai bus įdomu, nes bus kalbėta apie patentus, išradimus, inovacijas, pliusai, minusai, taip, visur yra pliusų ir minusų, toliau naujovės, technologijos, visa tai, kas nulėmė mūsų rezultatą. Nu ir be abejo, žinote, kad svarbiausia yra žinoti, svarbiausia yra suprasti, tada jūs galite tom manipuliuoti, su tom žaisti ir tuo pačiu gerinti savo gyvenimą, didinti savo verslą, savo pajamas. Taigi, pirmin, Virginijus kaip visada veda. Daug kas galvoja, aš pabaigsiu tą temą su tom nišom produktu, kad vis bando atrasti. Tai tas pas kaip atrasti save, toks vaizdas, kad atrasti save tokį protingesnį, tobulesnį, talentingesnį ir tada vat, viskas bus gerai. Atrasti tą kitą žmogų į poras. Ir tada aš jau galėsiu būti toks pat tinginys, ten nieko nedarantis, bet mane mylės ir priims, koks aš esu. Tai yra absurdas, kuriam niekam nepavyksta. Nu, kam pavyko tai? Nu, nėra, bet žmonės vis turi tų lūkesčių. O versle, karjeroje, darbe neturi turėti tų lūkesčių. Čia turi būti skaičiai, turi būti konkretika. Tai negali būti svajonės. Todėl, kas svajoja ar tikisi, jis visada pralaimės. Nes gyvenimas jis nėra blogas, jis yra griežtas, jis yra konkretus. Ir jeigu eini per raudoną žibintą, tą šviesoforo signalą, ne, tave partrenks mašina. Ar tu geras, ar tu blogas, ar tu Dalai Lama, ar tu Hitleris. Šviesoforo signalai nesvarbu. Tai va, tai tas pats ir čia versle. Mažiausia klaida ir viskas. Nežinot, nėra pasiteisinimo, kad aš nežinojau. Kaip mane suradot, kaip žinot, aš tą knygą, kaip pasakyti? Prieš du metus. Prieš du metus? O, gerai, kokius mokymus mano, kokius? Saviugda, bet aš prasta mokinė. Nieko savo, iš ką savo taip nuvertinti? Dėl to, kad ne viską, ta prasme, taiko? Ne visus mokymus naudojau, nes buvo labai didelė įtaka mano vyro. Ai, buvo dar... Labai didelis, ta, labai didelis, kaip pasakyti. Vyrų linkėjimai? Labai, nu visą aplinką. Tai va, du metai yra toks tarpas, nu, iš tikrųjų, jis jau ilgas, reikia vėl eiti kartuoti. Nes tam, kad užsitvirtinti, nes tos jėgos tai gauti, čia kai sporto klubas. Taip, taip. Tas pats, pas mus yra, kas pas mus ten, Saulius, man yra tris kartus baigęs, tai jis, vieną kartą jisai tokį proveržį, tai po, kai baigėt mokymus, buvo proveržis? Buvo, bet skausmingas. Tai faktas, aš nesu nesumalonus, aš nedarau, nesakau, viskas. Koks planas? Planas huliganas, važiuojam pažiūrėti mašiną, pabandyti, nes aš gi be rato, ir pavalgyti, pabandyti mašiną, paskui po kamščių grįst, paskui susirinkimas 9. Nu, žodžiu, dar nesibaigė diena. Reiškia mašinai gyvenime. Nu, tai tik transporto priemonė, ar kas tai tau yra? Ne, visgi man dar, bet jau žiūriu, dabar supratau, apie ką šneka visokie tai miliardieriai ir taip toliau, kad mašina tik tai transporto, net ne mašina, tiesiog jie net nekalba apie tai, nes kas skirtumas, ten turiu 5 marsus ten su vairuotojais.
Man dar vis jinai teikia džiaugsmą ir malonumą, man smagu kai vyrui, man smagu kai yra kokybė gerai, nu, bet man visur svarbu. Man negali būti namai paprasti, ten, nežinau, rūbas, ar telefonas, ar kompas, man turi būti viskas, tai man irgi įeina. Man tikrai nėra tas pats važiuoti su, nežinau, Fiat ar su Bentley. Man tikrai yra skirtumas. Gal kažkada nebus, bet be abejo, nu, mane netaip motyvuoja, kai man buvo 18 metų. Mašina faktas nesuteikia tiek džiaugsmo, kai ten, žinai, 20, arba kai nuperki pirmą, ar ten nuperki svajonių mašiną, aš net nežinau, ar tokia turėjau svajonių mašiną, bet kažkas tokio nekeičiasi, ta svajonė, tokia, kad jau ten užsisvajoti. Yra pasisekusių verslų. O tai yra. Ir tai labai liūdna, nes mes gaunam netinkamą patirtį, gaunam netinkamą pavyzdį. Nu, yra iš tikrųjų verslų, kurie pasisekė. Ir aš nenoriu minėti tų pavadinimų, bet pavyzdžiui, ypatingai tai matosi su restoranais, kavinėm, barais. Nu, vat, atsidarė kažkokio tam tikro vietoje, neįtin ypatingas meniu, neįtin ypatingas kažkokio tai dar. Bet tiesiog, nu, matyt, gerą aurą, praeinamumas kažkur ir 10, 15, 20 metų nieko nekeičia. Tos pačios kėdės, viskas uždrožta, žmonių pilna. Nėra jokių socialinių tinklų, nėra jokių ten PR-o, nieko, tiesiog vat, pasisekė. Nu, iš tikrųjų. Ir man aišku, bet čia nu 0,0,0,0, nežinau kiek ten procentų po kablelio, bet yra tokių dalykų. Ir mes tą pamatome, mes matome tada ir galvom, va čia tai va taip suras. Bet nu, galit bandyti, aš jau senai nebandau. Aš tiesiog prisimu atsakomybę, darau tą, kas pas mane čia yra energijos. Ir čia irgi noriu pasakyti jums dar tokį. Labai svarbu dalyką. Vat vakar sakau, draugai, noriu tokį biškį adekvatumą jūsų. Bus skaudės, bet laikykitės. Jeigu jums 30, 40, 50 metų, tai visgi didžiąją dalį gyvenimo jūs kažką darėt. Nu, kažką darėt. Jūs kažką mokat. Ir kažką jūs mokat geriausia. Nu, ką nors. Nesvarbu. Aš dabar nieko nežeminu, nes rūkas jūs taksistas, ten foristas, ar ten sekretorius, ar vadybininkas, ar telemarketingas, ar dar kažkoks skirtumas, verslininkas. Jūs kažką mokat geriausia. Ir jūs neuždirbat 2 milijonus į mėnesį. Su to, ką mokat geriausia, darėt visą gyvenimą. Tai dabar klausimas jums, kodėl jūs manote, jeigu jūs pradėsite naują veiklą visiškai, kurią nemokat, kodėl jūs galvojate, kad jūs pasieksit geresnį rezultatą, negu su tą, ką jūs mokat ir darėt visą gyvenimą? Kodėl? Kodėl jūs manote, kad jums pavyks? Pasakykit man, kad vėl sėkmė, mano niša, čia mano talentas, bla, bla, bla. Nu, čia neliečia jaunimo, kuriam 18, 20, 25, jie dar nežino, ką geriausia moka. Bet aš kalbu apie vyresnio amžiaus žmonės. Nu, 40 ten, pasakykime, plius minus. Kodėl jūs manote, kad tai jūs mokat jau kažką? Paimkime specialistus kažkokius. Nu, kokio nors savo srities. Jūs visą gyvenimą tą darot. Ir dabar metat ir neriat ir kažkur. Kodėl? Prisiskaitėt motivacinių knygų? Kad va, ten istorija kažkur. Bet visos jūs istorijos, jos aš kiek skaitau, tas pats McDonald's, kur įkūrė. Jis 40 metų pardavėjas buvo. Ir to pačia McDonald's taip pat darė pardavinėti, pardavinėjo burgerius. Visi tą patį darė. Nebuvo, kad ten smuikininkas ar ten kas nors dar ne nuėjo ir jisai po mėnesio surado nišą ir jisai milijardą. Taip, jis galima baigti konservatoriją, galim baigti, nežinau, ten pedagogiką ir taip toliau ir paskui 30 metų daryti verslą ir paskui po 30 metų uždirbti milijonus. Taip įmanoma. Bet suvaizduokite, jums kiam. Jūs nuėjote gyvenimo kelią. Ir tarkim, sakykime, ten paskutinis 20 metų kažką veikia. Nu, vat kažką moka dabar 40. Geriausia. Ir neuždirbat milijonai mėnesį. Ir dabar jūs sakot, ne, darysiu kažką naujo. Tai jūs ir neuždirbsit ne tiek, kiek ten uždirbat, iš esmės, iš principo. O jeigu norite dar daugiau, tai jums reikės dar nuėti ten 10-20 metų. Va štai, kur, kam reikia ruoštis. Ir jeigu jūs savo čia įdėsite, kad tą, ką aš dabar renkuosi, aš darysiu ten visą likusį gyvenimą, sakykime. Ir va čia yra, sako, o, viduje va sako, o, yra energijos, viskas, jums pavyks, nes jums neskaudu bus eiti, jūs nenusivilsite taip stipriai. Ir čia reikia adekvatumo, o ne svajonių ir taip toliau, kaip sakau, nu ką, jeigu paimsi idiotą ir motyvuosi, tai kas bus? Motyvuotas idiotas. Nu tai yra žmogus, kuris kvailas, tai čia nu, nesupranta, jisgi negimė ten tokiu, čia kaip sako Bilas Geitsas, ne, kad... Gimti neturtingų negėda.
O jau mirti tokiu yra pasirinkimas. Tai va. Virginiau.